Čia žinių radijas. Labas vakaras, žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Čia aktualusis interviu. Netrukus kalbėsim su parlamentare Agne Širinskine apie jos sprendimą jungtis prie konstitucijos sulaužiusio Remigijaus Žemaitaičio partijos, bet pirmą kalbėsim apie visų lauktą audrą, kuri turėjo būti šiandien, bet kol kas dar to bent jau Vilniuje nematyti, nors einant į studiją dar mačiau, kad Vilniaus senamiestį skalavo lietus, tačiau jis jau yra aprimęs. Tai jau vakar vakare gyventojai gavo įspėjamuosius pranešimus apie pietų, rytų ir vidurio Lietuvoje laukiančią labai smarkią audrą, kad daug kur bus perkūnija, vietomis smarkus lietus, kruša, škvalas ir kvietė pasirūpinti savo ir savo turto saugumu. Kokiagi situacija šiuo metu, kur pranašaujamoji audra? Tai aptarsim su specialistais. Pirmas sveikinuosi su energijos skirstimo operatoriaus atstove Rasa Jotkienė. Sveiki. Ponia Jotkienė, sveiki. Labą dieną. Taip, ir prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento situacijų koordinavimo skyriaus vyriausiųjų specialistų Dainiumi Vedricku. Labas vakaras. Labą dieną. Taip, pone Vedrickai, nuo jūsų pradedant, kiek įtampos departamentui šiandien visą dieną štai audra pranašauta, tačiau ar buvo to darbo? Na, šios dienos neišskirčiau iš kitų dienų, vertindamas pagal išvykimų skaičių. Pagalbos prašymų sulaukėme. Ar jos galėčiau pritraukti arba sieti su padariniais stipraus vėjo, tai nedrįšiau to daryti. Galėčiau paminėti porą atvejų, tai vienas jų buvo gautas pranešimas Raseinių rajone apie pavojingai pasvirusį medį, kurį nuvykę ugniagesiai supjaustė. Dar vienu atveju Panevėžio mieste ugniagesiai vyko gavę pranešimą apie tai, kad yra lūžusi medžio šaka, pavojingai pasvirusi. Yra pavojus, taipogi ugniagesiai pasitelkė grandinį pjūklą, supjaustė ir tą šaką pašalino. Tai trečias atvejis Šilutės rajone buvo nuvirtęs medis, kuris užtvėrė kelią, taipogi nuvykė ugniagesiai gelbėtojai, tą medį supjaustė ir pašalino iš šalikelę. Tai šitie trys atvejai, kurie kol kas neatspindi galbūt situacijos, kuri buvo prognozuota. Taip, bet jūs buvot pasiruošę kažkaip išskirtinai tai prognozuotai situacijai, na, daugiau būdinčių pareigūnų, ar kaip? Žinoma. Tai šitą informaciją pasiekė prieš laiką, prieš šiandieną, tai atitinkamai mūsų tarnyba tam yra pasirengusi. Ačiū Jums už komentarą, Dainius Vedrickas iš priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento. Na, ponio Jotkienė, sakykit, iš eso varpinės, kaip viskas atrodė, jau vakar buvo skelbta, kad suruošę buvote krūvą tų ekipažų, tai papasakokit apie tą pasiruošimą ir ar iš viso turėjo ką veikti tie ekipažai. Na, tai atsižvelgdami į orų prognozes, kurias ir patys sakame, iš tikrųjų vakar sutelkėme pajėgas ir žmonės buvo pasiruošę, bet kada operatyviai vykti į tas vietas, kur reikėtų atstatyti tinklą po, nežinau, virtusių medžių, sugriuvusių atramų arba krentančių medžių šakų sutvarkyti laidus nutrūkusius, tačiau tokių iškvietimų, pranešimų negavome kol kas. Ir, na, mūsų duomenys rodo, kad audra gal dar pakeliui, nes kol kas padarinių nėra. Kiek dar laikysi tada tą budrumo lygį užkeltą, ar jau mažokai tam prasmės matot? Na, tikrai kol kas laikysime. Tie žmonės yra pasiruošę išvykti arba pradėti kitus savo darbus tada, kada reikės. Tai vis dėlto atsižvelgiam į sinoptikų prognozes, kurie, na, sako, kad audra turėtų atslinkti vakare. Žinoma, jį gali pakeisti savo kryptį, galbūt pasivėlinti. Tačiau kol kas esame budrus ir pasiruošę reaguoti. Ačiū Jums, eso atstovė Rasa Jotkienė. Na ir mes dabar jau turime ir sinoptikę Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos vyresnioji sinoptikė Simona Dalinkevičiūtė su mumis. Labas vakaras. Sveiki. Tai papasakokite, kurgi ta audra, ar jos iš viso buvo? Čia mes ką tik kalbėjom su priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo tarnyba, sakė, turėjo tris išskyrę iškvietimus, kurių nesieja su audros kokiais nors padariniais. Štai ESO atstovė pasakojo irgi, kad na, kol kas kažkokių rimtų iškvietimų irgi nebuvo. Tai kokia ta situacija yra šiuo metu? Na, šiuo metu iš tiesų audra pasislinko į pietryčius nuo Lietuvos ir keliauja Baltarusijos teritoriją daugiau.
Iš tiesų turėjome lokalių pavienių intensyvesnių lietaus židinių su stipresniu vėju šiek tiek ir su perkūnijom, tačiau jie neįsivystė iki labai smarkios audros debesų, kadangi viena iš priežasčių buvo ryte atmosferos frontas, kuris keliavo per vėlai iškeliavo iš mūsų šalies, na ir popietė pradėjus formuotis būtent pietiniuose ir pietrytiniuose rajonuose dviems nepastovumo linijoms, viena būtent keliavo per ir keliauja per Baltarusiją, kita keliavo būtent link mūsų šalies, tai ta esanti į pietryčius nuo Lietuvos tiesiog pasienė mūsų, pavadinkime mūsų tos nepastovumo linijos energiją ir mūsų tą liniją, kuri turėjo atnešti pas mus audringus orus, prigesino. Tiesa, dar iki vakaro iš tų likučių, kurie dabar slenka, dar tikrai yra tikimybė, kad tiek pietrytinėme, tiek rytinėme šalies pakraštyje gali ir smarkiau palyti, ir pagriaudyti perkūnijos, bei iškristi smulki kruša. Taip pat neatmeščiau škvalinio vėjo tikimybę, tačiau tas vėjas jau turėtų būti silpnesnis, negu buvo prognozuota, iki 18 metrų per sekundę, tai tokių lokalių dar reiškinių tikrai galima sulaukti iki maždaug 9 valandos vakaro, bet masiškai tų audrų tikrai nebelaukime. To, ko prognozavo ar ne Europos sinoptikai, kad rytų Lietuvai skelbė netgi aukščiausią trečiąjį audrų pavojaus lygį, tai žodžiu, gali būti rytų Lietuva pakankamai rami, nes nei tokių škvalų stiprių nieko nematysime. Na, panašu, kad taip. Be abejo, į tokias prognozes susideda labai daug komponentų ir tiesą pasakys tiek vakar dieną, tiek vakar vakare ir šiandien rytą iš tiesų tiek prognoziniai modeliai, tiek visi kiti informacijos šaltiniai tikrai davė palankias sąlygas būtent formuotis smarkioms audroms, tačiau, kaip ir minėjau, ta pietryčiau einanti nepastovumo linija sugebėjo pakoreguoti mūsų prognozę ir audros visą slinkimą. Daugelis žmonių turbūt dabar važiuoja iš darbo namo, bet jiems rytojus ką atneša, reikės rytoj to skėčio ir viskas jau bus išsisklaidę rytoj. Tai šie debesys tikrai sklaidysis jau vakare, tiesa, nakties metu dar daug kur pietryčių Lietuvoje turėtume sulaukti trumpo lietaus, o rytojaus dieną jau virš mūsų stiprėja aukštos slėgės rytis ir palis tik kai kur, didesnė tikimybė šiaurės rytiniuose šalies rajonuose. Tad dienos tikrai gerės, nes jau ir penktadienį turėtų būti iš visaulio ir be lietaus diena. Ačiū Jums, Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos vyresnioji sinoptikė Simona Dalinkevičiūtė. Mes darom pertrauką ir po jos kitą temą. Tęsime laidą. Įdomus judesiai vyksta tarp partijų ir frakcijų Seime. Štai vakar subirėjo darbo partijos frakcijo, vėliau paskelbta, kad įsikūrė regionų frakcija, kuriai vadovaus Jonas Pinskus. Tuo metu Europos parlamentą išrinkus parlamentarą Aurelijų Verygą, jo vietą Seime užims ekonomistė Jekaterina Rojaka, kuris sako, kad jungsis į demokratų frakciją vardan Lietuvos. Nors Seimo rinkimuose dalyvavo su valstiečių sąrašu. Valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis tai pavadino dar vieną išdavystę, o jis turėjo ką pasakyti ir apie Seimo narės Agnės Širinskienės sprendimą jungtis į partiją Nemuno aušra, kurią neseniai kūrė Remigijus Žemaitaitis. Jis sakė, kad žmogus renkasi šansą vėl tapti Seimo nariu, apie kažkokias vertybės nebėra kalbos. Su ponia Širinskiene apie šį sprendimą ir kalbame. Sveiki. Labai diena. Tai ponia Širinskiene, vaikotės posto nevertybių, kaip jūs atsakytumėte į šią savo buvusio bendražygio kritiką? Matote, ponui Karbauskiui matyt būdingas bruožas yra pilti pamazgas ir ypač tuos žmonės, kurie buvo jo bendražygiai ir dažnai dar jo kailį gelbėdavo vienoje ar kitoje situacijoje. Tai iš tiesų net nenorėčiau komentuoti viso to pamazgų pilimo, matyt žmogus geriausiai atsako pat savo, kaip atrodo jo elgesys praėjusioje kadencijoje šeimos vertybių kontekste. Bet iš ties manau, kad na, yra logiška, kad aktyvūs politikai, kurie šiuo metu dirba politikoje, kurie yra turi sukaupę tam tikrą patirtį, tiesiog priima sprendimus prieš rinkimus, nes
Aš tikrai negalėjau užsimerkti, matydama, kaip tuos 4 metus buvo elgiamasi su valstybe, kaip buvo kurstami jos žmonės, kaip jie buvo kiršinami kabinant etiketes. Tai tas lėmė mano sprendimą, lygiai taip pat lėmė sprendimą darbas opozicijoje su Remigijum Žemaitaičiu, nes tikrai, na, mums teko pažinti su juo vienas kitą labai skirtingose situacijose. Mes buvome ir oponentai, mes buvome ir bendražygiai mišioje grupėje. Ir kas mane džiugina, tai mums pavyko išlaikyti tą pagarbų požiūrį vienas į kitą, ar tai oponuotum, ar tai būtum bendražygis. Kokį, aš matau, ponui Ramūnui Karbauskiui, matyt, nelabai pavyksta su savo buvusiais bendražygiais išlaikyti. Kitas dalykas, tai vėlgi mane tikrai su Nemuno aušra vienyje ir bendras požiūris į daugelį dalykų. Tas matėsi ir balsuojant Seime, tą aš jutau ir per prezidento rinkimų kampaniją, matydama Remigijaus Žemaitaičio pasiūlymus, tai natūralu, kad žmonės pasirenka tą politinę jėgą, su kuria mato daugiausiai sąlyčio taškų, nes tikrai būtų labai sunku įsivaizduoti, tarkime, man nuėjus į liberalų sąjūdį ar panas pas laisviečius, kurie juokais kartais sakydavo, kodėl neteini pas mus, matydami tuos kvietimus, kurie buvo Seime. Tai natūralu, kad na, aš nesirinkau tų politinių jėgų, pasirinkau tą, kur yra arčiausia širdies ir kur aš matau, kad tikrai dirbti kartu bus pakankamai lengva, suprantant tą tokį bendrą ir požiūrį ir antra vertus, suprantant, kad tą pagarbų santykį mes tikrai sugebėjom išlaikyti labai įvairiose situacijose. Tai kalbant apie vertybės, ar jūs nesutinkate su Konstitucinio teismo sprendimu, kad Remigijus Žemaitaitis yra sulaužęs priesaiką ir Konstituciją savo antisemitiniais pareiškimais? Matote, šitoje kadencijoje aš žiūrėdama į tai, kokie yra priimami sprendimai ir Konstituciniam teisme, ir Seimo laikinosiose komisijose, pradėjau suprasti vieną dalyką, kad kai kurie sprendimai tikrai prasilengia ir su sveiku protu, prasilengia su elementariu valstybės teisės išmanimo. Tai pasižiūrėkime, ko yra priėmusi, kad ir Seimo laikinosios komisijos, to paties prezidento atžvilgiu. Mes matėme pranešimus labai nesenus, kad valstybės vadovas yra pažeidžiamas, kad jo aplinka, kuri turi, kaip suprantu, visi dirbti leidimus įslaptintą informaciją, kelia grėsmes nacionaliniam saugumui. Matėme cirką, kuris buvo padarytas su pono Gražuliu ir jo mygtuku, kur tikrai na, labai neadekvačiai atrodė pasižiūrėjus netgi kitų valstybių apkaltų kontekste. Lygiai taip pat neadekvačiai atrodo ir tiek laikinoji komisija Žemaitaičiui tirti, tiek ir Konstitucinio teismo sprendimas. Mes ir taip jau valstybėje pirmaujame Europoje pagal apkaltas. Aš nekalbu, kad jeigu pasižiūri apkaltų priežastis, tai tos priežastis kas kart vis menkėja ir kaip taisyklė šitoje kadencijoje visas apkaltas yra nukreiptas į opoziciją. Tai aš manyčiau, kad tos situacijos vertintojas šiuo atveju vis dėlto geriausias yra rinkėjas. Ir kągi mes matome, kad ir rinkėjų jau pradeda įkyrėti toks bandymas nuteisti ar kažkaip įvertinti, pažeminti politikus, kurie prieštarauja liberalams ir konservatoriams. Nausėda surinko per 70% balsų rinkimuose. Turime Gražulį, kuris niekas nesitikėjo išeiti į Europos parlamentą. Tai yra rinkėjų vertinimas. Bet jūs ir nepasitikite Konstitucinio teismo sprendimu taip išeina, dėl to, kad jis konstatavo, kad jis yra pažeidęs ponas Remigijus Žemaitaitis priesaiką ir Konstituciją. Jūs dabar tą sprendimą iš esmės kvestionuojate. Kaip teisės mokslininkas, aš manau, turiu teisę kvestionuoti ir kiekvienas valstybės narys, kiekvienas pilietis turi teisę kvestionuoti. Teismo sprendimai yra vykdomi, jisai buvo bandomas vykdyti, Žemaitaitis pasitraukė į Seimą, bet kad apie juos diskutuoti mes turime, ypač jeigu esame teisės mokslininkai, tai aš net nebejoju. Dėl tos elementarios priežasties, kad jeigu mes nediskutuosime, tai mes greičiausiai, eidami tokiais tempais, kaip mes nuleidome apkaltų kartelį, kitoje kadencijoje darysime apkaltas dėl nevietoje padėto švietinuko. Nes jau buvo apkalta dėl mygtuko, buvo apkalta dėl eilėraščio ir komunistuojančios ambasadorės. Tai čia
kur mes tada einame kaip teisinė valstybė. Kitas dalykas, jeigu pasižiūrėtumėme konstitucinio teismo sudėtį, ką aš kalbėjau ne kartą ir matyt kalbėsiu ir tarp kitko Europos Sąjungos institucijos prižiūrinčios teisės viršenybės principą jau yra pasisakytas. Mes turime pirmą kartą istorijoje aktyvų politiką paskirtą į konstitucinį teismą. Ir jeigu jau Europos institucijos rašo raštus ir sako, kad mes gręsime su konstitucinio teismo politizavimu, tai kartais galbūt reikėtų pasižiūrėti patiems atsitraukus nuo savo situacijos ir tų Europos institucijų akimis. Nes iš ties pradedame, na, nepanašėti į demokratinę valstybę. Labai mėgstame kartais, ypač konservatoriai mėgsta kritikuoti Orbaną. Bet žiūrėkit, ar jūs neselektyviai žiūrite tada į konstitucinio teismo sprendimus, juk būna, kad ir pati kreipiatės išaiškinimo ar dėl galimybių paso, ar dėl LRT veiklos modelio, ten vieni tokių ryškesnių galbūt kreipimusi buvo ir tuos sprendimus irgi kvestionuojate? Aš diskutuoju apie tuos sprendimus. Nes greičiausiai pripažįstame, kad pasaulyje nėra tobulų dalykų. Nėra tobulų konstitucinių teismų ir jų argumentacijos, nėra tobulų įstatymų leidėjų ir jų argumentacijos, ir bent jau teisės mokslė, iš kurio aš esu ir kilusi, ir manau, į kurį kažkada ir sugrįšiu, tuo būdama labai patenkinta, tai vis dėlto yra priimta kelti klausimus ir ieškoti atsakymų. Priešingu atveju mes tada turėtumėm uždrausti visus teisės mokslininkų darbus, ir sakyti, kad ką jie kvestionuoja teismų sprendimus. Bet matyti ir patiems teisėjams, kiek aš pažįstu teisėjų bendruomenę, aš nekalbu apie konstitucinį teismą, kalbu apie kitus teismus, su ta teisėjų bendruomenė teko dirbti universitete. Kartais vis dėlto teisės mokslininkų kritika tikrai yra labai naudingas dalykas. Ir gerai, tai žiūrėkit, aš tada taip paklausiu, ar jūs pritarėte pono Žemaitaičio teiginiams, už kuriuos jis buvo pripažintas, kad sulaužė priesaiką apie žydus, įskaitant tą, nežinau, ar čia būtent į tai referavote eilę raštuką. Na, jeigu turime teiginį komunistuojantį ambasadorę, tai matyt reiktų klausti, ar demokratinėje valstybėje toks teiginys yra galimas apie kitą asmenį ar ne. Nes etikos komisija ką tik pripažino, kad žodis liurbis yra labai etiškas ir tinkamas teiginys. Jūs išsisukinėjate nuo atsakymo, ar tai yra antisemitinis pareiškimas, ar jūs nematote problemų? Kad žmonės valstybėje turi teisę į žodžio laisvę. Ir kada žmogui yra daroma apkalta, tame tarpe ir už teiginį komunistuojantį ambasadorę, tai man atrodo adekvačiai. Kada žmogui yra daroma apkalta už eilę raštuką, kuris iki šios dienos yra vaikams skirtuose folkloro leidiniuose. Man patikėkite, kaip teisininkui netrodo adekvačiai toks elgesys. Tai, bet antisemitizmas nėra žodžio laisvė. O kas pasakė be jūsų, kad tai yra antisemitizmas? Naudoti vieną ar kitą eilėraštį tam tikrame kontekste, kuris yra neuždraustas valstybėje. Aš suprantu, kai būna uždraustas knygos. Jisai nėra uždraustas. Be manęs tai, ta pasakė konstitucinis teismas. Kuriame stebi konservatorių paskirti asmenis. Tai šiuo atveju aš manau, kad mes turėtumėm turėti diskusiją apie tai, kur eina mūsų žodžio laisvė, nes mes labai nesenai turėjome vieną žurnalistą LRT, kuriam beje buvo uždrausta kritikuoti ministrą. Ir tai vyksta nacionaliniam transliuotojui, kuris yra apmokomas iš biudžeto lėšų. Ir tas žmogus, kuris yra persikėjimas žodžio laisvę, turi eiti per teismus, kad laisvę apsigintų. Tai aš manyčiau, kad tas tikrai kontekstas nekvepia labai sveika demokratinė valstybė, į kurią mes norėtumėm lygiuotis. Aš nesakau, kad tas jau pradeda kvepėti rytais, kurių konservatoriai taip bijo ir pasakoja, kad jie nuo jų atsiriboja. Gerai, žiūrėkit, paskutinis klausimas. Kokį numerį rinkimams sąraše jums pažadėjo Žemaitaitis ir ar dalyvausit tuomet ir vienmandatėje kurioje nors? Tikrai nekalbėjom apie numerius.
ar vienmandatės, matyt, kalbėjom apie bendrą principą, apie tai, kad dalyvaustų rinkimuose, o visi numeriai vienmandatės ir kiti dalykai, tai yra jau politinės bendruomenės, taisyklių ir sprendimų pasekmė. Tai šiuo atveju matyt su visa bendruomenė ir spręsim, kaip geriau pasirinkti, kur nusimatyti vienus ar kitus sprendimus. Ačiū Jums, Seimo narė prisijungusi prie Remigijaus Žemaitaičio partijos Nemuno aušra Agnė Širinskienė. Ir tai tiek šį vakar laidoje aktualusis interviu. Ačiū visiems, kas klausė, likit su Žinių radiju ir tikėkime, kad audra neteis.